Ką tavo pažįstami kalba apie Naujininkus? Kad ten daug narkomanų ir bomžų. O, tenai muštynės. Nu, ten muštynės matau. Aš realiai ne Vilniuj dabar. Sveiki, šiandien aš jums papasakosiu istoriją, kaip mes su Tomu keliavom į Naujininkus ir viską dokumentavom. Po visos kelionės turėjom 2 valandų medžiagą, bet palikau jums tik geriausius momentus, kuriuos dabar ir aptarsiu. Visų pirma, mes su Tomu nukeliavom prie katedros paklausinėti žmonių, ką jie žino apie Naujininkus. Nu tai ką, atėjom pasaryti gėdos prie katedros. Ar galim realiai padėkoti, kad nuostabus oras šiandien? Iš tikrųjų, dar nėra tai buvę niekad. Gerai, ar mes klausėm jaunimą, ar mes klausėm tiesiog senų? Manau, abiejų, nes tipo seni žmonės ilgiau gyvena. Ar tu žinai kažką apie Naujininkų rajoną? Jo. Ką žinai? Tenai daug bomžų. Ten baisu? Jo. Ten yra narkomanų? Jo. Ar esi ten buvus? Jo, daug kartų. A ne? Jo. Kokiais tikslais? Pažįstamų turiu tenai. Ir ką tavo pažįstami kalba apie Naujininkus? Kad ten daug narkomanų ir bomžų. Saugokit. Gustas. Jis pamatys Roblox ir jos tiesiog nepasubscribinus. Nereikia gal ir jie sakyti ten Tomsas, pavyzdžiui. Jo, man reikėjo klausti, žinot, kiek man metų. Daktoj parodė. Tipo, aš nepasakyčiau, kad tau 20. O, ten mano plaustas. Ten mano plaustas. Ten Lenkijos vėliava. Ten ne Lenkijos vėliava. Labai nesisekė ras žmonių, kurie norėtų su mumis kalbėt, todėl reikėjo pakeisti aplinką. Ir aš turėjau puikų pasiūlymą. Einam iki Nausėdos namų. O tai ne tenai kažkur? Kas? Reikia eit. Iki Nausėdos namų? Taip. Ne, ten. Gerai, tu geriau žinai. Aš geriau žinau. Ar tu žinai kažką apie Naujininkus? Ne, labai. Nieko apie Naujininkų rajoną. Nu, aš žinau, kur yra, bet... Aš tau sakau, šita naujoji karta, jie nežino apie... Nežino. Ar mums reikės jam parodyti? Traukinukas. Čiukų. Man šis vairuotojas atrodo, kaip jisai žinotų apie Naujininkus. Ar jūs žinot kažką apie Naujininkų rajoną Vilniuje? Žinau, kad toks yra. Ar ten iš tikrųjų taip baisu, kaip visi sako? Manau, kad ne. Jūs esat buvęs? Kaip? Gerai. Ačiū jums labai. Yra toks namas ant kalno, kur į viršų kyla. Taip, ką? Ai, tu apie namus kalbi. O tai apie ką tu? Apie prezidentūrą. Ne. Galima kelis klausimus užduoti YouTube kanalui. Ar tu žinai kažką apie Naujininkų rajoną? Jo, mokaus ten. Ar tu ten mokais? Aš mokaus, kuris mokau į Juozo Kelpšos muzikos konservatoriją. Ar ten yra taip baisu, kaip žmonės sako? Jo. Tikrai. Kuo? Mums gazina, kad mums negalima vieniems eiti krasnūką, nes ten pilno narkomanų. Va, kaip jinai vadinas. Krasnūką. Ar tu tas čiuos, kuris ieško vinilinio miau? Oh my god. Taip. Ne, jis mato. Tausau? Nausėda. Kaip visada tyli. Kadangi tą dien ypač nesisekė užkalbint žmonių, mes neturėjom kito pasirinkimo, kaip tik patys nukeliauti vieną baisiausių Vilniaus rajonų, kuriame užaugo Olegas. Nes aš užaugau Naujininkuose, žinai. Ir įsitikint, ar ten iš tikrųjų tai baisu. Bet pirma... Man rada, dabar jau mum reikės nuvaryti tas Naujininkus ir įsitikint, ar ten iš tikrųjų tai baisu yra. Jo, bet ar mes taip galėsim? Šitaip geiškai apsirengę? Žiūrėjau, kad ne. Varomi humano. Nuvarėme humano. Nieko gero tenai nebuvo. Todėl išėjom ieškoti kitos vietos. Čia negali būti kažko. Pemti. Tudu. Pala, mano. Lai. Ne, dar sudaužytus iš to. Čia man atrodo šis žmogus, bet jo. Manau šis. Muštynės. Va, būtent. Seni, kur keliauji? Seni, ką? Bėdų, pūkštą. Bėdų? Kur čia nai padėt? Pirksim? Jo, pirksim.
Mes galėsim čionai tos drabužius apsirengti. Aišku. Gerai. Sušalėt. O kodėl čia viskas ne 50 centų? Čia taip vadinasi parduotuvė. Apsipirkom 50 centų parduotuvėj, dėja ne už 50 centų. Dabar, kai jau atrodėm kaip totalūs marozai, buvo pats metas keliauti Naujininkus. Jeigu iš mūsų atims šitos maišelius, taip, mes būsim priversti grįžti namo, tu būsi priverstas sekančias dvi dienas praleisti Vilniuje. Taip. Batukai bent jau gražus. Tu dar ant seniukai. Seni. Kur einam? Einam. Kur Naujininkai yra? Numesk man tenai. Seni, kad čia per sportininkai, jis yra prie balandžio. Pats jie kaip balandžio atvoda. Eik, tu neinam prie paukščių. Neinam prie. Turit pagarinti, mergaitės. Gerai, Gustai, už va šito, kai mes perėsim tiltą. Na? Mes perėsim šį tiltą, mes peržingsim iki... Na, tu čia papipsinti. Eik, tu nepipsink. Mes perėsim į ne ką kitą, bet kaip visų mylimą ir žinomą naujaną. Eik, tau laisvai ten eina. O, žiūrėk, Maksima. Gal ten miau yra, kokių skonio? O, tai kas eina. Aš negaliu ten taip rūdytis. Nesudaužys gal dabar manęs. Normalus. Normalus? Gal neištirbinėt, bent kartą. Gal neištirbinėt. Kur miau? Va, tik žiūrėjus skonio, kas čia parūbogė. Ko mes čia atėjom, iš tikrųjų? Nusipirkom tykės. Va, paragau dabar. Fūs, šį yra ne vanda. Dai, varai, kai dugna. Kur mes einam iš vis? Gal man paaiškinti, kur mes einam? Gero, jaunimas. Labą. Labą. Bam. Ačiū. Palau, palau. Nu. Ne, ne, šitą ne. Tau tai neturėjo daug, sen. Tau šis neturėjo daug, tau 20. Eik, su dvirti paaugiam. Va, dabar jau ir mano, dabar jau ir mano. Ai, palauk tik. Sugalvoja, kad užsukti. Kad tu dreba rankas? Kad tu dreba rankas? Tai negėlis jau savai. Dreba rankas, kad? Ne, žinu, čia kaip tas, čia kaip ant būto, aikštai ant būto langai yra kirpykla parašyti, bet ant tavo kirpykla turbūt. Mano kirpykla. Mano žmona kirpėja. Sikerk banglas tu. Radau iksą, seni. Seni, lobis. Lobis, seni. Seni, radau iksą. Matematikui nesisekė, čia geriau sekas. Tik įžengę į Naujininkus jau pradėjom šūdus daryti. Vietoj to, kad pakalbintume žmonės, mes tiesiog šokom prie kažkokio bičiuko lango. Davai, davai, jūdis, seni. Va. Va tokį, va, trepsiuką. Va čia jau gražai yra. Langai išdaužyti. Kaip ir snukiai. Toliau paėmės atradom stadioną, kuriame jaunimas žaidė futbolą. Duok ant galvos, dėdį. Ką mes priėjom? O, Jėzus. Kurit sravo zapriščiajace. Nekalbu ispaniškai aš. Kol kas nieko neapklausėm, tiesiog tyrinėjom Naujininkus ir jų parduotuvės. Skaitas išėjo iš parduotuvės. Mums reikia Andriukas. Andrėjus. Andrėjus stato? Ką daro Andrėjus, kai neina į kazino? Ar jisai stato? Andrėjus stato. Mūsų dabar tikslai. Nuit bent jau iki tos maksimus. Iki va šitos. Iki maksimus dar turime. Seneliu, bim, bim, bizai. Seni, pažiūrėk, čia pats pagrindas, čia cesta, maksima, benų vaisinė, pizza express, LP express. Čia vienintelis beje paštas Naujininkuose. Tik LP express. Jo. Dabar pagrindinė dalis. Iki šiol visą laiką vaikštėm Naujanų užkampiais, bet dabar metas nueiti patį centrą. Ir va ten jau iš tikrųjų vyko baisus dalykai. Parodyk. Va, čia kavinė, kibinai. Pažiūrėk, tas būtus palygint. Jo. Pažiūrėk, Maksimytė, Lidiliukas, viskas, Gučius, va čia, Gučius. Gucci gengas. Gucci geng, Gucci geng. Nutraukit. Ką? Fotki. Jau, čia viskas yra ant kiekvieno kampo. Tu pažiūrėjau, o tenai muštynės. Nu. Ten muštynės matau. Kur? Aš tenai muštynės, ką tik mačiu, žiūrėjau, paeinam dešinę. Ten kairiai, ten toli. Tie vaikinai, jie mušėsi. Bet čia tiek daug žmonių. Nu, palyginus. Palyginus, jo. Okei, okay, nesitikėjau, mes taip iš niekur atsiradom ten, kur visi yra. Ten neisim.
į maksimą galima eit. Bet 2x. Kiaurai per sankryžą eina. Čia nėra. Tomai, kas čia vyksta? Kas čia vyksta? Čia kitas pasaulis. Čia. Aš realiai ne Vilniuj dabar. Nežinau, gal pamatėm tas Naujininkus, žinai, įstoti galim. Gal pasaugokim sveikatą, kaip sako. Ja. Na, irgi ką tik mačiau, kaip kažkas stumė. Okei. Okay. Justai, manau, dabar kai, what the f***, kas tenai? Jo. Boltas karimas motės nenumžė. Jis tiesiog per šalį, kad pačiu. Vis tai einam, gal grįžtam. Atrodo, kad ką tik į kitą pasaulį įžengėm. Jo, gal patupykim, sveikatą ir... Ir medžiaga baigės kaip tik, žinai, jeigu mūsų daužys nebeišsisaugos. Jo. Gal aš nebenoriu būti marozis, žinai, gal man ištenka. Jo, pabuvom vieną dieną. Bet tu realiai pagalvok, kas vyksta, kai čia sutemsta. Atrodo, čia ne tik avarijai, čia ir mėlynių daug būna. Ir aš nekalbu apie mėlynių miau. Apie tikras mėlynės. Apie tikras. Taigi taip ir baigėsi mūsų Naujininkų kelionė. Nebuvo kažko ypatingo, keista, kad joks žmogus nenorėjo būti apklausiamas. Esmė ta, kad aš norėčiau grįžt ir labiau patirt Naujininkų centro gyvenimą. Nors tada tikriausiai negrįžčiau sveikas namo. Neįleis jūsų tenai. Ten Nausėda. Uch, tu nuai ten balandinius. Jo, seniai, pažiūrėjau vieną video apie dokumentiką, apie vėžlius, mani palėtė, mano širdį palėtė, seniai. Ai, seniai, žinau, turėjau vėžliuką, užmyniau netyčia, vieną kartą išsprogdinau aš jau tą keutą. Paru, kas kokį maišą, su kokį maišą, žiūrėjau, kas čia su maišą vaikšta, kas čia su maišą vaikšta, kaip, eik tai kaip ubagas. Kiek mašinų šitam rajone ir tau? Kas dar kada? Debil. Aš nusėmiu kepurę, šansas, kad mane sudaužys, ką tik padvigubėjo. Padvigubėjo, nes mes dabar grįžtam į centrą. Kačiukas. Kur? Va. Tas dėdė? Va, kačiukas. A, jo. Va. Kac, kac, kac. Katytė. Mur.